Labą dieną. Lietuvoje su darbo vizitu lankosi Europos komisijos vicepirmininkas Valdis Dombrovskis. Ką tik įvyko Lietuvos Respublikos prezidento ir Europos komisijos vicepirmininko susitikimas, o dabar pradedame jų bendrą spaudos konferenciją. Iš pradžių išgirsime vadovų pasisakymus, o vėliau jie atsakys į žurnalistų klausimus. Kviečiu pradėti Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Labą dieną, gerbiamas Europos komisijos vicepirmininkė. Sveikinu Jūs atvykus į Lietuvą. Jūsų vizitas tai savalaikė proga aptarti naujojo ES politinio sezono dienotvarkę ir prioritetus. Europos kaiminystėje vis dar vykstantis žiaurus Rusijos karas prieš Ukrainą ir toliau reikalaus nepajudinamos mūsų vienybės, ryšto, gebėjimo greitai ir efektyviai priimti sprendimus. Ir toliau privalėsime ginti europietiškas vertybes ir padėti už savo ir mūsų visų laisvę kovojančiai Ukrainai. Europa jau įrodė, kad yra vieninga ir stipri. Turime likti šiame kelyje ir ryžtingai žengti į priekį. ES visapusiška ir testinė parama Ukrainai yra labai svarbi. Tiek finansinė ir karinė, tiek politinė. Svarbu, kad derybos dėl Ukrainos stojimo į ES būtų pradėtos jau šiemet. Mūšio lauke kovojantiems ukrainiečiams aiški europinė perspektyva įkvėps naujų jėgų tęsti kovą dėl savo šalies. Nepaisant vykstančio karo, Ukraina įgyvendina reformas ir Europos komisijos rekomendacijas. Turime konsultuoti ir padėti ukrainiečiams, kad eurointegracijos procesas vyktų sklandžiai. Lietuva yra pasirengusi dalintis patirtimi ir savo ekspertinėmis žiniomis. Kitas svarbus klausimas – užšaldytų Rusijos viešų ir privačių lėšų panaudojimas Ukrainos atstatymui. Šis klausimas yra mūsų darbotvarkėje jau ilgą laiką, tad metas rasti sprendimą. Taip pat turime išlikti nuoseklus ir tęsti ES sankcijų Rusijai politiką, tiek jas griežtinant, tiek siekiant užkirsti visus kelius jų apėjimui. Tas pats pasakytina ir apie Rusijos atsakomybės už agresijos nusikaltimus klausimo kelimą tarptautiniu lygiu. Agresorius privalo atsakyti už padarytus nusikaltimus. Ukrainietiškų grūdų tranzitas ir eksportas – dar vienas aktualus klausimas, kuris reikalauja sprendimų ES lygmenyje. Mūsų pareiga padėti ukrainiečiams eksportuoti grūdus per Baltijos jūros uostus. Su Europos komisijos pagalba turime atrasti administracinius, finansinius, infrastruktūrinius sprendimus, kurie padėtų išnaudoti Baltijos jūros uostų ir vežėjų pajėgumus. Kalbėjome šiandien ir apie būtinybę stiprinti ES atsparumą ir konkurencingumą, išnaudojant tiek ES vidaus rinkos gilinimo, tiek tarptautinės prekybos skatinimo priemonės ir instrumentus. Lietuva šią vasarą ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemoniai pateikė pakeitimus planui, kurie numato papildomas investicijas į verslą, žalias, inovatyves skaitmeninės technologijas, o taip pat aukštos pridėtinės vertės produktų gamybą ir eksportą. Tikimės, kad susitarimas tarp Lietuvos vyriausybės ir Europos komisijos dėl šių pakeitimų bus pasiektas artimiausiu metu. Turime susimti ir padaryti, kad ES RRF investicijos pilna apimtimi pasiektų Lietuvos ekonomiką ir padidintų jos produktyvumą ir atsparumą, kai to labiausiai reikia. Su Europos komisijos viceprezidentu aptarėme ir prasidėjusias diskusijas dėl ES daugiametės finansinės perspektyvos vidurio peržiūros. Itin svarbu, kad šios peržiūros metu būtų numatytas tiek ilgalaikis ir tvarus finansinės paramos teikimas su agresoriu kovojančiai Ukrainai, tiek padidintas finansavimas su kariniu mobilumu susijusiems projektams. Gerbiamas Valdi, dėkoju už vizitą ir tikiuosi sklandaus ir efektyvaus bendradarbiavimo įvairiose ES formatuose naujame politinėme sezone. Ačiū. Dėkoju, prezidente. Kviečiu pasisakyti Europos komisijos vicepirmininką Valdį Dombrovskį. Your Excellency, Mr. President.
Ekscelencija prezidentė, brangus svečiai, dalyviai šios konferencijos, ačiū labai už šį susitikimą. Man didelė garbė grįžti į Vilnių, ypač šiais ypatingais metais, kuomet Vilnius švenčia savo 700 metų jubiliejų. Kaip prezidentas jau paminėjo, mes aptarėme daugybę temų ir pradėjome nuo Europos Sąjungos atsaką į Rusijos agresiją prieš Ukrainą, kur mes, na, aš visų pirma norėčiau padėkoti Lietuvai ir jos žmonėms už nuolatinę paramą Ukrainai. Ir iš tiesų Lietuva kartu su kitomis Baltijos šalimis ir Lenkija yra viena iš didžiausių Ukrainos rėmėjų. Ir labai svarbu tęsti darbą abiemis kryptimis, visų pirma, teikti visą reikalingą paramą Ukrainai. Ir kalbant apie šiuos metus, mes turime makrofinansinės paramos planą, 18 milijardų eurų, 12 milijardų jau buvo paskirstyta. Ir kitais metais Europos komisija yra pasiūliusi 15 milijardų vidurio termino programą iki nuo 24 iki 27 metų. Mes tai siūlome tai kaip daugiametės finansinės perspektyvos vidurio peržiūros priemonė ir labai svarbu, kad dabar valstybės narės pasiektų susitarimą greitai, tam, kad šie pinigai galėtų jau pradėti plaukti į Ukrainą jau nuo kitų metų pradžios. Mes taip pat aptarėme sankcijų klausimą, sankcijų prieš Rusiją klausimą ir poreikį tęsti, daryti spaudimą agresijai. Ir taip pat aptarėme Rusijos įšaldytų lėšų klausimą Ukrainos atstatymui. Tai taip pat liečia Rusijos centrinio banko įšaldytas lėšas ir Europos komisija prieš keletą mėnesių priėmė koncepciją, kaip galėtų būti šios užšaldytos lėšos pradėti būti naudojamos Ukrainos naudai. Ir dabar pradėjome diskusiją tarp valstybių narių ir tikėkime, kad netrukus pasieksime susitarimą. Nes vienas dalykas yra aiškus, kuo mes daugiau naudosime Rusijos įšaldytas lėšas atstatyti Ukrainai, tuo mažiau reikės mokėti Europos mokesčių mokėtojams. Ir tai atitiks tarptautinio teisingumo principus, kad agresorius turi sumokėti. Mes taip pat aptarėme kitus daugiametės finansinės paramos aspektus. Ir kaip jau minėjau, kad kalbėjome taip pat apie ekonomikos gyvenimo ir sparumo didinimo planą ir kalbėjome apie Lietuvos pasiūlytą pakeistą planą ir mes, čia dabar vyksta dėrybos tarp Europos komisijos ir Lietuvos vyriausybės ir mes tikimės, kad šitos dėrybos netrukus bus pabaigtos tam, kad planą būtų galima priimti ateinantį mėnesį ir kad pinigai galėtų pradėti plaukti į Ukrainą ir Lietuvą remiantis šiuo naujuoju atnaujintųjų planu. Dėkoju. Ačiū. Kviečiu žiniasklaidos atstovus užduoti klausimus. Prašau prieiti prie mikrofono, prisistatyti ir nurodyti, kam adresuojate savo klausimą. Labas rytas, Augustas Stankevičius, BNS naujienų agentūra. Aš turiu klausimus tiek komisarui, tiek prezidentui. Komisarė, norėčiau pradėti nuo jūsų. Europos komisijos atstovybės vadovas yra sakęs, kad jei Lietuva nepriims mokesčių reformas arba priims tokią, kuri iš esmės nelabai tenkintų Europos komisiją, praradimai Lietuvai gali siekti iki kelių šimtų milijonų. Tuo metu jūs intervjuose atsakęs, kad ta suma gali būti didesnė negu 26 dabar išaldyti milijonai. Tai aš norėčiau jūsų paklausti, ką konkrečiai Lietuva turėtų padaryti, jog gautų pinigus. Ir ar yra kažkokie konkretos darbai, ar tai tik nekilnojimo turto mokestis, ar kažkas daugiau. Prezidente, jums klausimas. Kaip manote, ar geriau priimti kažkokią mokesčių reformą ir gauti europinius pinigus, ar vis dėlto neatsisakyti tos reformos, bet turėti praradimus? Ačiū labai. Visų pirma, kalbant apie
Apie Lietuvos gyvenimo ir atsparumo plano įgyvendinimą. Na, aš pasakyčiau, kad plano įgyvendinimas yra progresuojantis, gerai progresuojantis. Ir yra labai svarbu, kad reformos ir investicijos yra įgyvendinamos. Čia matau daug stiprybių. Matau, kad Lietuva tikrai yra atspari, Lietuvos ekonomika yra atspari ir yra siekia žaliojo persitvarkymo tikslų. Na, yra tam tikrų tikslų, kurie yra, nėra visiškai pasiekti, kalbant apie mokesčių reformą. Na, kalbam apie mokesčius, kurie trukdo ekonominio augimui ir kalbam apie neefektyvias mokesčių lengvatas. Tai tie klausimai turėtų būti aptarti mokesčių reformos kontekste, kad būtų galima atrakinti tas dabar šiuo metu užrakintas lėšas, kad jos galėtų pradėti plaukti į Lietuvą. Ir tam, kad Lietuvai prieinamas ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės lėšos. Ar reikėtų kažkokios mokesčių reformos? Tai kažkokios mokesčių reformos tikrai nereikėtų. Mokesčių reforma turi užtikrinti ir efektyvesnį lėšų surinkimą, ir būti socialiai teisingesnė, ir užtikrinti tam tikrą progresyvumą apmokestinimo, ir kartu padidinti mokesčių bazę. Todėl mes juk patys, ne vertė kažkas iš išorės, prisiemėme tam tikrus kriterijus RRF lėšų srautams gauti. Ir dabar jau nebegali būti atsiprašymo, kad štai mes čia nepagalvojom, mes negalvojom, kad viskas taip užtruks, viskas buvo Seimo ir vyriausybės rankose. Ir mokesčių reforma buvo pradėta diskutuoti jau gerokai anksčiau ir galėjo būti iki šio laikotarpio įgyvendinta, tai neatsitiko. Ir dabar nuo to priklauso ES pinigų srautai į mūsų valstybę. Taip kad šitoje vietoje, kuomet mes kalbame, kad vienas ar kitas pasiūlymas gali kainuoti mūsų biudžetui 40 milijonų eurų, reikia visada turėti kontekstą galvoje, kad štai jeigu neįgyvendinsime šito reikalavimo ir nesutarsime su Europos komisija, mes galime prarasti arba netekti galimybės šiuo metu naudotis 100 milijonų eurų. Tai šiuos dalykus palyginkime ir padarykime savo išvadas. Aš vis dar tikiu, kad užteks politinės valios šiame rudens sezone priimti sprendimus, bet mokesčių reforma yra reikalinga ne Europos komisijai, ne dar kažkam tai kitam išorėje. Mokesčių reforma yra mūsų pačių interesas, tačiau ji turi būti įgyvendinta protingai, racionaliai, nepažeidžiant mūsų konkurencingumo ir tarnauti pirmiausia mūsų gerovei, mūsų labui. Dėkoju, turime laiko dar vienam klausimui, prašau. Milda Šeputytė, Bloomberg News, Mr. Dombrovskis. Pone Dombrovski, ar jūs matote progreso dėrybose su Jungtinėmis valstijomis dėl kažkokio tvaraus sprendimo? Ir ar jums atrodo, kad susitarimas gali būti pasiektas iki spalio mėnesio, kuomet matytas yra terminas? Na, kalbant apie pasaulinį plieno ir anglies susitarimą, tai derybos yra intensyvios su Jungtinėmis valstijomis. Mes reguliariai kontaktuojame su Jungtinių valstijų prekybos atstovais, ekspertai dirba labai intensyviai šiuo klausimu ir mes dirbame turėdami mintį šį terminą, tai yra šių metų spalis. Ir manome, kad iki to termino pasaulinis plieno ir aliuminio susitarimas turėtų būti pasiektas. Ir kitas klausimas, tai yra Europos infliacijos mažinimo klausimas, aktas, ir mes čia taip pat darome pažangą ir tikimės taip pat, kad procesas bus užbaigtas netrukus. Dar vienas klausimas svarbus, kuris, kalbant apie pasaulinį plieno ir aliuminio susitarimą, jis turėtų būti susietas su Europos 232 kvotomis. Ir
ir taip pat tai turėtų atlikti kitas priemonės. Dėkui. Visiems ir linkiu gražios dienos. Thank you.